Labas visiems, esu Erika Jant ir dabar filmuoju savo sekančios kelionės pristatymą. Tai visas pasiruošimas prieš vasarą, prieš Šveicariją, buvo saloj. Ir dabar lygiai tas pats. Visas pasiruošimas vyksta prieš sekančią kelionę saloj. Iš ties paskutinės dvi savaitės ištisai galvojau ir sukau galvą dėl visų daiktų, dėl visos technikos, dėl dviračio, ko reikia, ko nereikia. Kadangi šį kartą pasiruošimas daro tikrai didelę įtaką. Ir viskas kelioniai priklauso nuo to, kaip aš dabar pasiruošiu. Tai va, tai dar yra laiko, tai dėl treniruočio dar kipsiu smarkiau į jas. Bet kol kas buvo prioritetas susitvarkyti visą įrangą, visus daiktus, visą dviratį ir panašiai. Iš ties prieš metus jau žinojau, kad būtent va dabar jau neužilgo keliausiu į tą šalį. Biletą nusipirkau gegužės gale prieš pat Šveicariją ir biletą tik į vieną pusę. Dar dabar neturiu atgal biletą, bet maždaug jau žinau, kiek man ten laiko reikės. Tiesiog reikia dar nusipirkti, bet tuo pačiu yra sudėtinga, nes labai sunku pasakyti, kaip viskas bus. Laukia 2000 km per Islandiją, tai bus visko. Bus ugnikalniai, bus geizeriai, bus kalnai, bus kriokliai, bus vulkanai, bus paplūdimiai, karštosios versmės. Viską, ką turi ta šalis, viską ketinu ir aplankyti, bent jau maršrute yra. Tačiau yra vienas dalykas, yra oro sąlygos. Netmetu galimybės, kad oro sąlygos mane stabdys. Taip pat netmetu galimybės, kad dėl oro sąlygų teks šiek tiek keisti maršrutą. Tai noriu pamatyti Islandiją, noriu pamatyti visą šalį, noriu susipažinti su jos gamta. Tai bus tikrai rimtas iššūkis, kadangi vienas dalykas, kelionė bus pavojinga, kadangi keliausiu viena ir jeigu bus gamtos sąlygos tokios, kokias prieš kelias dienas buvo, pavyzdžiui, 7-9 km/h vėjas. Išvažiuoju iš salos rugsėjo 26 dieną vakare, važiuoju tiesiai į Hamburgą, turiu skrydį 6 ryto, rugsėjo 27 dieną iš Hamburgo, dar stopas bus Kopenhagoje ir tada tiesiai į Reikjaviko, bet Keflaviko oro uostą. Kadangi bus sudėtinga ir naktis, ir tas visas prieš skrydį vakaras, ir ta pati diena, kol dar teks Islandijai susirinktą dviratį. Ta diena pačia, kaip ir pirmą, kur nuskrisiu, tikriausiai dar važiuosiu į kempingą, ten pernakuosiu ir startuosiu rugsėjo 28 dieną. Visą kelionę atgal kol kas esu nusimačius kaip ir spalio 19-20 dieną grįžti. Ilgiau aš nepakeliausiu sunkiai, kadangi tiesiog bus sudėtinga, bus šalta ir jau tuo metu, kai aš ten skrisiu, bus minusas, nakvoti teks prie minuso, kelionė bus per žiemą, per sniegą, bus ir ledo ant kelio ir panašiai. Tai noriu pamatyti tiek pietinę, tiek šiaurinę dalis, matysim kaip seksis. Yra maršrutas visas, tačiau gali keistis. Tai va, tai tiesą sakant, bus labai pavojinga, nes ketinu lysti irgi salos gilumą, tikriausiai reiks ir upelius kirsti. Tuo metu jie turėtų būti tokie kaip ir patvinę, gali būti sudėtinga juos kirsti. Tai tiesiog žiūrėsiu vietoj, kaip seksis ir panašiai. Netmetu galimybės, kad nemažai ir kelių gali būti uždaryta, kad dėl pavojingų oro sąlygų irgi nebus galima, net galbūt net priklausomai nuo mano lokacijos, kad tiesiog negalėsi keliauti, minti, tiesiog reikės būti kažkur. Bet šiaip mano tikslas yra gamintis maistą vėl, nors tenai nėra labai brangu, aišku brangu, kaip pasakyti Islandijoje brangu, bet jo, gaminsiuos maistą. Stengsiuos nakvot lauke, nes visa tam įranga yra. Jeigu bus taip, kad bus tikrai labai šalta ir panašiai, taip yra kempingai.
tačiau ne kiekvienoje lokacijoje jų bus. Įsirašiau taip pat į telefoną programėlę, kuri rodo dėl orus, įspėjamuosius signalus ir panašiai. Programėlę, kuri rodo, kur yra kempingai ir panašiai. Tai va, tai kaip ir visi daiktai, viskas atkeliavo pas mane kitą savaitgalį. Tada dar bus atskiras papildomas video, kas pasikeitė, ką aš vešiuos būtent tenai. Tai va, skrisiu su registruotu bagažu, tai dviratis, tada lagaminas ir dar kuprinė. Tai kuprinė technika, į lagaminą praktiškai rūbai, ant savęs rūbai, na, o į dviračio dėžę dėsiu patį dviratį ir dviračio tašiukus matysim, kaip bus dar su, nu, palapinė mėgmaišiu, tikriausiai irgi į dviračio dėžę. Tai va, tai mano keli draugai buvo vasarą. Tai irgi vasarą keliaujant ten irgi yra sunku dėl didelio vėjo, dėl lietaus. Tai va, tai davė šiokių tokių patarimų, tai žinau, ko man dar reikia, kad pasipildyti ir panašiai. Kadangi jie skrido į tą patį oro uostą, kaip ir aš skrisiu, davė irgi tokių tam tikrų patarimų. Tai, bet matysim jau viską vietoje, viskas bus sufilmuota. Tai va, tai dėl vlogų. Dėl vlogų bus taip, kad gali būt, kad kasdien aš nespėsiu kelti, arba nebus tiesiog kur pajungti kompo ant elektros. Nebent kempingai, bet tų kempingų yra labai skirtingų lygių, šitą irgi jau žinau. Jie nėra brangus apie 12 eurų, sakykim, per naktį, bet gali būt, kad ten nebus rezetės, gali būt, kad tik viena bus, jinai užimta bus. Bet mano laikas toks, kad tikriausiai nebus tenai tų keliautojų, nebus ten tų dviratininkų, bus jie pustuščiai, jeigu jie dirbs. Ir nebus, to prasme, apskritai daug veiksmo tenai, bus tuščių, nebus žmonių, nebus namų. Praktiškai aš būsiu tokia viena tarp gamtos, kova su gamta bus, ir dėl tų vlogų tikriausiai man gausis juos kelti kas antrą dieną. Tai va, bet matysim, stengsiuos kelti kiek įmanoma daugiau, tačiau viskas bus sufilmuota vienu ar kitu atveju. Tai va, tai šį kartą negaliu pažadėti vlogų kasdien. Šį kartą negaliu pažadėti, kad man pavyks numint 100 km per dieną, nors mano tikslas toks. Jeigu oro sąlygos bus kliūtis, tada teks mažinti kilometražą kasdieninį. Prieš didelį vėją irgi tu ilgai negalėsi minti. Tai va, tai gali būt, kad kartais teks numinti ir po 50, ar po 80, gal net mažiau ir 50. Netmetu tokios galimybės taip pat. O šiaip bus pavojinga, kadangi lysiu taip pat į salos gilumą ir nepalaimina mane dievas jau tenai, kas tam bus. Esu pasiruošęs minti prieš vėjo lis, okei. Okay. Tegu lyja, irgi esu pasiruošus mint, darysiu viską, kad ten išgyvenčiau, kad pamatyčiau šią šalį, seną svajonę, naujas iššūkis. Kaip pagalvoju, tai jo, kas ima. Tai va, dar kartą pasikartosiu, tikriausiai nebijau nieko savo idėjų, tokia mano idėja. Tokia mano idėja. Svarbu ne tik nuvyk, bet svarbu bus ir griežti. Matysim, kaip seksis. Labai sunku kažką pasakyti. Kaip ir žinau situaciją, kokia ten bus, kaip ir žinau tuos ir patarimus, kaip ir esu pasiruošęs, tačiau viskas šį kart kelioniai bus labiau pagal tai, kokie ten orai. Tai va, tai matysim. Noriu labai padėkoti jums, kad žiūrėjot visas vasaros kelionės. Dabar laukia rudens kelionė, galinga kelionė, rimta kelionė, pavojinga kelionė, ilga kelionė, sunki kelionė, žeminė kelionė, ir matysim, kaip viskas seksis. Tai tikiuosi žiūrėsit, irgi palaikysit, tikiuosi bus įdomu, kadangi šiek tiek ši kelionė visiškai skirsis nuo to,
ką aš iki dabar dariau ir kaip aš iki dabar keliavau. Tai va, bet šiaip, kaip jau ir minėjau, noriu aukti, noriu tobulėti, noriu naujovių. Tai dėl to pasirinkau išties Islandiją įgyvendinti rudenį. Žinojau, kad rudenį bus žymiai sunkiau nei ten vasarą. Žiemą tu ten sunkiai paminsi, kadangi ten tiesiog yra baisiai šalta ir nu, didelis minusas. Pavasarį, rudenį gali bandyti dar. Tai va, o vasarą daug turistų ir panašiai, tas mane atbaidė. Tai pažiūrėsim, kiek aš savo kelyje sutiksiu žmonių. Tai va, tai kaip ir Islandijoje yra saugu, tas gerai. Tai va, tai galiausiai, jeigu reiks pagalbos, žmonės žmonėm, kaip sakau, gal pavyks kažką kažkaip rasti, nes tiek ir dviračio tų parduotuvių ten ne per daugiausiai, jeigu kažkas jau didesnio atsitiks, ko aš jau nesugebėsiu susitvarkyti, bus sudėtinga surasti reikiamą pagalbą. Tai va, bet bus sudėtinga šiaip. Tai tokios ir mintis, kad tikrai daug atidaviau dabar laiko pasiruošimui. Stengiuos koncentruotis į visą tą įrangą savo, į dviratį ir panašiai. Taip pat stengiuos jau taip koncentruotis ir į pačią kelionę. Labai sunku nuspėti, kaip viskas bus. Ne ta kelionė, kad jau žinosim, kur tu ten, kaip ką darysi. Nors planas yra, objektai yra, viskas yra pasiruošta, bet net metu galimybės, kad gali daug kas ir keistis. Tai va, tikrai bus, manau, įdomu. Tikiuosi daug pamatyti, daug patirti, daug išgyvent. Dar labiau sustiprėt. Pasiruošęs kaipti šį naują iššūkį, naują aventūrą. Ir sužinot, kas manęs laukia šitam kelyje. Tai va, tai ačiū, kad esat. Ačiū, kad paremėt. Ir iš ties šitą kelionę reikalaujantį daug išlaidų. Tai jeigu turit galimybę ir panašiai, tai būsiu labai tikrai dėkinga, jeigu šiek tiek irgi skirsit savo paramos, keli euriukai irgi pravers. Kelionė bus rimta ir sudėtinga. Išlaidų taip pat kelionėse reikia. Tai va. Bet šiaip jo. Laukiam starto, laukiam finišo. Taip pat bus dar daugiau naujienų, bet viską su laiku. Viską paskelbsiu kitose video. Dabar tokia paprasta įžanginė dalis apie viską. Tai va. Man noris keliauti šaltuoju metų laiku, kadangi man žiema labai patinka, galbūt net labiau nei vasarą. Prisikeliavau per karštį, nebenoriu karščio šešties. Noriu šaltesnių orų. Pažiūrėsim, ar Islandijoje nebus per šalta. Tai bus, manau, nerealiai sunku. Ir tikiuosi, aš atsilaikysiu, nes tikėkimės šitos kojas ir šitas visas kūnas atsilaikys prieš Islandijos avantiūras. Bandysiu išgyventi ir pavyzdžiui tokios situacijos, kai tenai tikrai yra vietų, kur ten 100 km atstumų ne žmogaus. Dar toks sezonas, kad tikrai žmogaus kažkokio tikriausiai nebus, nu nebent pasiseks ir kažkas važiuos, kažkas keliaus. Ir jeigu kažkas nutiks, tai bus sudėtinga surasti pagalbą. Net matau galimybės, kad gali reikti ir dviratį palikti, reikia eiti ieškom kokiam. Tai va, tai kadangi kelio danga nebus pas mane asfaltas visą laiką. Bus tikrai, kur ir nebus asfaltas. Tai ten bus pavojingiau. Viskas, kas susiję su salos giluma, viskas tenai bus pavojingiau. Ledynai, slėniai ir panašiai. Tai va, tai tikrai sunku pasakyti, kaip viskas bus, bet esu pasiruošęs. Esu pasiruošęs
skrist tenai su dviračiu ir bandyti įveikti šitą savo naują iššūkį. Tai va, ir neveltui pasirinkau rudens metą. Norėjau rudenį kažkaip. Taip, rudenį jau prasideda tos ir pašvaistės, vasarą tu jų nepamatysi. Tai va, tai tokių visokiausių aspektų, manau, bus tikrai labai daug medžiagos. Išties, tai jo, tai iš įrangos, nu tai praktiškai viską parodysiu sekančiam video, bet keičiasi ir palapinė, ir kilimėlis, ir miegmaišis, ir rūbai, ir batai, ir kepūrė, ir pirštinės. Dviratį keičias padangos, reikia taisyti stabdžius. Ir iš technikos tiesiog papildoma kamera, papildomas powerbankas, papildomas GoPro baterijos, bei papildomas flešas. Atminčiai visai. Tai va, tai kaip ir taip, tai va. Lygiai tas pats, kas pavyzdžiui, su technika irgi, tikiuosi, jinai ten neužšals ir nenusies taip greit, tiek telefonas, tiek baterijos visos, tai kaip ir tuo irgi pasirūpinau, tokių kaip ir dalykėlių tam dalykui, jeigu kas bus, tai va, tai kaip ir stengiaus tikrai apie viską pagalvot, dar dabar galvoju išties, nu galiausiai jo, yra ten parduotuvės, galbūt kažką, jeigu reikės tikrai skubiai ir panašiai, tenai nusipirksiu, bet praktiškai noris būti pasirengus viskam iš anksto. Pirmą kartą paskrisiu su lėktuvu ir dviračiu, bus įdomu patirtis, bet irgi žinau, kaip ten viską reiks pasidaryti, bandysiu tą pasidaryti. Tai va, tai kaip ir tokios naujienos. Tai va, mėly sekėjai, laukiam kelionės. Bus tikrai įdomu, bus vaizdų. Jo. Velnio friską skrendam į Islandiją rudenį. Šiaip pat tokia kelionė nėra rekomenduojama vienam. Ypač jeigu tu lendi šiek tiek į salos gilumą, tai yra tikrai pavojinga. Bet niekada nepabandęs nesižinosi, tai noriu išbandyti. Noriu išbandyti viską, ko dar nebandžiau. Tai va, tai toks ir pristatymas. Palinkėkit man sėkmės, jos tikrai prireiks šitoj kelionėj. Labai daug prireiks sėkmės. Svarbiausia, irgi norėtųsi, kad oras būtų toksai, kad gali būti vėjuota, bet svarbiausia, kad nebūtų ten baisiai apsiniaukę ir panašiai, kad matytųsi ten tie objektai ir panašiai. Tai va, tai aišku, sutrumpės dienos tas laikas, kai bus tas dienos meto, bet šiaip kai ten sutemsta, šiauriniai dalyje, tai tu ir naktį gali matyti, kur važiuoti. Tai va, tai čia irgi toksai vienas geresnis dalykas. Tai va, matysim viską tikriausiai vietoj. Tai va, tai nu bus rimta, bus pavojinga. Gal kartais, kai dabar pagalvoju, kartais taip širdelė sudraba, kai pagalvoju, ką reikės ten daryti ir kaip išgyventi, bet noriu leistis tokį nuotykį, noriu patirti naujų dalykų, manau, iki proga. Tai va, keliaujam kartu toliau, laukia daug įspūdžių. Dar norėjau pasakyti, kad nors ir keliausiu viena, bet turiu stiprų užnugarį. Praktiškai dabar, kai visi daiktai va atkeliauja iš Lietuvos, labai daug žmonių man padėjo Lietuvoj. Dabar viskam pasiruošti, esu labai dar jiem dėkinga, visiems labai ačiū, jeigu žiūrėsit. Tai va, tai manau, pasiruošiau ir esu kaip ir pasiruošus kitų žmonių pagalbą leistis į šitą kelionę, kuri bus mano tikriausiai pavojingiausia kelionė, rimčiausia kelionė, sudėtingiausia kelionė,
bent jau šiai dienai.